atėjo tas vakaras. Norėjau sakyti labas rytas. Ta naktis. Kaip matot, pasiruošim kopimui į Egungą. Tuo čia už 5 minučių atvažiuoja mūsų rodas. Jau 5 minutės liko. Taip. Oh my god. Ir važiuojam į savo šių metų didžiausią nuotykį turbūt. Einu pažiūrėt, kur gestukas, ta užmygo anas jau. O dievai, dievai, padėk mums užlipti. Nu, ready? Telefoną palikau, einu telefoną. Gerai, 11 valandą einam laukti, žiūrėt, kas vairuotojų turėtų atvažiuoti. Dainius mūsų išlydė vienas. Ačiū jam. Ką turi vaistų nuo skausmo, jau ką? Aš irgi. Aš irgi to svorį. Kokia jums skausmo? Viską turi. Kokį šią skausmą? Dirbštų kažkas netvažiai. Jums, jums skaudės tik žandus nuo džiaugsmo, kai šimsuositės viršui. Sio, nei iš vyno, ne, čia... Iš vyno, ne, dėgos. Ni pūha, ni pyra, gerai. Jo. Let's go. Svarbiausia, da. be dūmų. From here, so we can drive this around 2 hours less, okay? Mm-hmm. Around 1 hour 45 minutes. Valandą kempingas važiuojam, tai galim nusinaus dabar. Va. Šitą mergaitę žiūriu, jinai mums sėkmės ką tik palinkėjo, pasakė, kad nerealūs mes. Jena, jė. Nu va, davažiam iki base campo, valandų yra be 15. Pirma. Pirma? Ko mes čia taip ilgai važiam? Valandą kempingas, kaip jūs sakė. Beveik por valandų. Žodžiu, dabar, sako, pusyčiai bus pirmą nakties mūsų. Šausim kavutės ir pradėsim jaučiu pirmą. Vado da lemputės, nes aš turiu vieną tik lemputę pasiėmęs. Tai... Čia mūsų gidas. Mūsų gidas vedlys į kalną. Toks kudutis, stirna, toksai, aš nežinau, si čia užskrisi tą ugli kalnį. O, dieve. Man čia fiksatorius patavai neveikia. Tai iš kur žemyn bus. Gerai, geriam kavą ir paskui įsijungsim kažkur jau iš kalno. Statumas yra nemažas. Vos užvažiavom su autobusiuku savo. Reikėjo pat viršus dabėgti ir paskui. Jo, jau lipom patys ant galo. Baletiškas vai karštą galvą. Sveikatą. Žodžiu, viską čia yra, kaip matot. Kas keliai čia, va tokia. Ten keliai. Gal pintango nori. Yra iššalta čia, nusileidę šausim, aišku, prieš miegą. Atgal. Nusileidus šausim, atrodo, aš pašaltu. Jo, būtinai, du iš karto. Geriau mėgot paskui. Gerai, iki greito ryšio. Nu ką, oi, palaukit, reikia nustatyti visą savo. Toj. Susireguliuojam laikrodžius. Valandų kiek. Po pirmo 6 išeinam. Gerai, einam čekiną, padaryt dar kažkokį ten. Atsižymėt, kad išeinam. Atvažiavo dar kelios grupės, sakė, šiandien 5 grupės lips. Žodžiu, nežinau. Gliučina kamerą kažko tai. Neįsivaizduoju čia. Čia gausis tas video, koks ten nesigaus. Kažką filmuoja, kažką nefilmuoja. O, jau nuėjom netoli 2 km. Biškį sustojom breikiuką padarėm, suvalgėm mangustinų. Ir keliavom toliau per džiunglės. Iš viso, nuo ten, kur pradėjom, iki viršūnės apie 5 km. Tai dar kol kas einam džiunglėmis, greit prasidės, nežinau, ar greit dar, bet
kai prasidės jau vulkaninė žemė, jau ten bus biškį sunkiau. Čia kol kas einam takeliu tokiu. Gerai, įsijungsim toliau. Jaučiu, kai išeisiu iš džiunglių. Nu ką, vėl breikiukas, mūsų gydas biškį išalko. Sustoju šią bomšvakį, užsipils. Žodžiu, sako, kavos gal norit? Sakom, ne, pats tu gerk su tą kavą, čia troškina tik tai nuo tos kavos. Ir taip čia širdis kalatojasi, kai kam. Kam? Man ne širdis, o krūtinė. Ir biškis spaudimas prieš tai užkirti, žodžiu, dabar gerai. Aukštis jau yra 227 ir 807 metrus sukilom. Nežinau, kol kas vaizdų nieko nėra. Kaip, mum tai matosi ten va, švieselės visokios. Gražu. Lanmo. Lanmo? Ok. Mangustynus valgom, labai gerai eina vaisiai. Labai gerai eina. Nežinau, nesinori nieko. Thank you. Yeah. Va, kokie skanus. Ir sultingi. Jis turbūt čia svorio nori savo nusimės nuo kuprinės. Jo, jo. Mm. Very good. Good. Saldus, sultingi. Ir skanus. Sveikata. Skaniausias vaisius, manau. Nežinau. O, žyvės atskandė, tai biškį kartą. Tuo vėl mus vytis pradės. Tai dabar jau yra aplenks. Dabar jau dės viršonės. Pavalgysim čia. Kaip tos donos su alum. Gal dar šašlykais traus kokį įsikėp. Vėl šalto daros. Vėl mėgstinį trauk. Ir mašalai puola. Ne, kad už jie nėra kažkai. Yra, mane taip puola. Tai lemputės skrenda visokie tie... Tai aš išjungiau ar neišjungiau? Ne. Žodžiu, grupės kitos jau kelios šiemus veisė. Bet dabar jau nematyt, pirmą jau būdo desvyje, gal irgi ko. Kokį matau ten likti išviesikės kažkokios, jeigu ten jie. Nu gerai, sekantis susijungimas jaučiu... Nu čia sakė pusaukelė dabar tik tai. Negali būt, man tai rodo daugiau čia, nu kaip pusaukelė. Jeigu du sukilimas, taps aukštis, 2 km 200. Nu gerai, žodžiu, bus matyt. Įsijungsim gal jau iš viršūnės arba... Iš sekančio breiko. Nežinau, draugai, nežinau. Labas rytas. Labas rytas, teisingai, labas rytas iš... Labas rytas. Agungovo ugnikalnio. Va čia va krateris. 3 km aukštis. Ir va tokį saulėtikį mes stebėm. Žiūrėkit, kas čia daros. O, sorry. Kas čia daras, kokia mes aukštė, aš negaliu patikėti. Čia yra kažkas nustabau, aš nežinau. Čia bent mano čia yra pats geriausias vaizdas mano gyvenime. Nerealu. Lengva nebuvo, bet mes tai padarėm. Jau pukšėjom link galo.
Ta prasme, čia buvo ką veikti, čia buvo ką veikti, čia eina savo. Mes keturiom čia lipom, ten jeigu matot miškas ir mes, miškas kai baigėsi, nuo tenai pradėjom lipti keturiom ir čia lipom apie 2,5 valandas. Tikrai stačiai čia yra. Žemyn bus dar geriau lipti, bet dėl šito vaizdo viso nekiek nesigailiu. Nu parodyk ten, kaip dūmina. Nekiek nesigailiu, a nekiek, nulis, visiškai nulis. Mes čia aišku ne pačiom, ne pačioj viršūnė, pati viršūnė yra tenai. Mes 3 km aukštį, o ten yra 300 km. Bet užtenka ir čia, o Jėzų. Žodžiu, mūsų va, čia tiek va, žmonių, čia 5 grupelės ar 4 po 2, mūsų grupelė 3, kiti po 2 ten. O dieve, netri žodžiu. Į salę gali žiūrėti, kai kyla. Negi sveika. Ten, jeigu matot, biškį vadovelis rūksta, ten va rūksta. Nieko nematau. Žinai, kaip tipo į salę žiūrėti negali, kai jinai aukštai nangui nesipukenkia, bet kai kyla, jinai netokia dar yra. Aš žinau, jodo daug duoda. Jo, yra labai sveika akim. Hebrytė, gerai, davai, mes nežinau. Stebėsim tą vaizdą. Kažkaip padarysiu dar laivą tą gal. Mes tai padarėm. O dangus mėlynumo, tu pažiūrėk, koks grobis. Belekas, belekas, aš nežinau. O dieve, dieve. Žiūrėk, koks šešėlis nuo vykalnio. Tiesiai atsistok. Žiūrėk, šešėlis koks nuo vykalnio. Gali tiesiai atsistok. Stovai. Žodžiu, grožėkitės ir jūs, kol dabar yra laiko biški. Eina savo. Tai ten, žiūrėk, matosi dar kažkoks, jo? Krateris, ne krateris, ten. O ten, va, toliau matosi toli, va, tokia sala irgi, ugnikalnis, turbūt. Ten yra... Kokia sala? Pamiršau. Ne, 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 Bindą, va, ten, va. Borneo, Borneo likti. Kosmosas, kosmosas. Ne, žinau, čia net negali nufotkinti to grožio, čia neįmanoma. My God. Nepamirštam ten visų jo, šitų dalykų. Manau, šitas video nusipelnė kažko geriau. Bet, jeigu kažkas sugalvosit lipti, neignoruokit šiltesnių rūbų. Tikrai pasimkite kuprinę ir užsidėkit užlipę, nes tikrai vėsų, vėsų, vėsų. Ir net ir pirštinės galite pirštinių, pasimti. Pirštinių, jo, irgi būtų gerai. Kepurė nebūtinai, bet pirštinių reikia. Nepamaišyt. Jaučiasi ta didybė ugnikalnio, pačio kraterio, kaip yra nerealiai, kad tokia didžiulė skylė ir iš jos išsiveržimas būna. Bet keista, tik tai kažkaip aplinkui rūksta. O vidury nieko. Ai, kažkaip nerealiai čia viskas. Saulytė lenda, darosi šilčiau. Dar, kas liečia tie gidai mūsų, kurie mus atlydėjo čia, padėjo užlipti. Maisto realiai per daugiausiai neimkit, ten gal norit patys kažkokį sneksą rimtesnį, nes jie turi kavelės, turi visokių sneksų, sausainiukų, bulkučių. Tai jeigu galvojate, kad labai neišalksite, tai galite iš viso nieko neimti, tik tai vandenuko. Tai vat. Ir mėgautis šitų grožių. Dingo visa baimė, viskas. Prieš tai labai bijau tokių aukštų dalykų, dabar jau visai nebijau nieko, nes taip gražu. Žiūri ir akis raipsta.
Leisimės žemyn, tai biškį daugiau parodysim, kaip leidimas į žemyną atrodys. Bet lengva nebus. Tikrai, nes aukštis didelis, tai daugiau turbūt baimė bus, nukrisim ar ne. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Va, mūsų gidas. Ai. Pas. Pas. Likom vieni. Ugnikalnis mūsų dabar. Nėra žodžių. Jau visi po biškį lipa, mes paskutiniai. Bet įdėsim ir mes tą greitį, nes laukia vėl 4 valandų kelias žemyn. Dar biškį pasigrožim šito vaizdu. Nors mes dabar lipdami ir grožėsime šito vaizdu. 4 valandas beveik. Tik tai, kad kraterį nematysim. Einu aš dar ant to kraščiuko, ten nebuvo, ten jie galima. Geras kraščiukas. Nu kur tu eini? Wow! Crazy. That was crazy. What?
pratys, viso. Eina savo. Atsimenu, Aurimas čia buvo. Ir jis tai įsiveržė iš tenai, iš vidurio. Va. Oi, ten matau, keli žmogelius irgi stovi viršūnėje, va ten pati viršūnė. Ehei! Va, išsiverš ugnikalnis, nerėkau. Ką žin girdėjo? Koks aidas. Viskas, judam po biškį ir mes gal? Nu judam. Bandam jo. Nesinori, bet reikia. Dar... Mūsų vaikutis. 4 valandas, čia kažkaip jo dar. Va dabar biškį dar kadrų įdėsiu su to lipimu. Kaip mes čia lipom į viršų. Ir kaip lipsim žemyn. Nu ką, let's go. Let's go, atsargiai, atsargiai. Don't worry, be happy. Gerai, Hebra, daug nefilmuosiu, nes man reikės rankos laisvos dar vienos, tai žodžiu, kai turėsim reikiuką, biškį sustosiu, dar pafilmuosiu. Va tokiam vaizde mes lipam žemyn, kažkas nerealaus. Kestukas, ten grupė kita. Net Natolika nenorėjo išimt filmuoti, nes... Ne, aš noriu išimt, bet tai... Bet sakau, davai, imk. Bet man reikia rankos, čia pažiūrėkit, lokiasis, va, reikia prisilaikyti pagaliu į ranką. Nes čia statumas yra, aš nežinau, nu va, kaip čia jums parodyt. Va ne, tai va, keturiom, nu nežinau, niekaip. Per GoPro niekaip. Bet nerealiai. O... Nu lip, parodysiu maždaug, kaip čia viskas atrodo. Žemyn iš tikrųjų gal lengvai, aš galvojau, bus sunkiau. Nes va, kai viršų lipam patamsiai, tai biškį, nu, kažkaip atrodė viskas kitaip. Nu jo, čia dabar biškį jo, tėt jau slėp kamerą. Nu va, kaip lipam. Hihu! Taip va, lipam. Žodžiu. Lip. O tai tu neslėpi kameros? Jo, viskas, išjungi biškį, įsijungsim vėliau. Nu, einam pro šoną. Tėva lavas iš ugnikalnio. Kanjonas toks, kur viskas bėga žemyn. Revas. Lavos upės čia teka. Tekėjo. Nežinau, ar matas šį mastelis. Ui, ten žemyn eina. Marso kanjonai kažkokie. Belekas. Vau. Kas lipsit, bent vieną pagaliuką pasimkit. Būtinai. Labai padeda. Dviejų neimkit. Dviejų ne, nes reikia vienos rankos, kad va, pasilaikyti už kažkokį akmenų. Nu, dėjom miško zoną jau. Ką tik buvo kažkur pusiaukelė, tai liko apie 2 valandas. Darosi šilta, mūsų gidas dar su žeminės triukė taip reina. Aš tai jau noriu nusirengti. Jau ir saulė va pakylus. Dabar gerai, pavėsiukas biškį. Bet vis tiek jau gan šilta. Reik sustoti ne kažkokį redbulio gal? Uh-huh. Maktel biškį. Kad užauktų tie sparnai, kaip ten sako, jo. Red Bull gives you wings. Plaukus pasileisti, kaip Diana sako. Mes dar gerokai virš debesų, va. O rimtas, mes vis dar virš debesų. Ir dar gerokai virš debesų. Vans prisėdo, tai davai prisėsim ir mes šią biškį atsigersim kažką. Va, yra. Pikštelė. Atsigersim ir nusirengsim. Viena yra bloga naujiena, o viena gera naujiena. Blogoji, kad kojos jau medinės belekokios. O geroji, kad jau užodžiu šalto. Viena šalto. Bintangėlio. Jau netoli. 20 minučių. Plius minus. Oi. Sakė, kad karpark. Ar park? Jo. Ten daug laiptų milijonas laukia. Nu,
žodžiu, 20 minučių, laiptai ką, laiptai. Einam džiungliam. Biški pavėsis toks vėsiau. Gerai, viskas, nedaug liko. Ne, dar laukia laiptukai. Ir po kažkiek, o dieve, net ližu spinas. Ir po kažkurių tai 9 valandų 5 minučių mes atėjom iki šventyklos. Bet čia dar negalas. Čia dar negalas. Dar laiptukai žemyn. Čia va taip va yra. Va taip va čia negražiai. Taip va čia negražiai va yra padaryta. Ant tų pagaliukų. Gerai, chebrytė, viso. Mes tai padarėm. Bam, bam. Yeah. O dabar važiuojam kimarint mašinikiai, turėsim valandą kempingas. Gal dar namuose kokią porą valandžykių. Nes jau kaip zombis visas. Nusiprausti, kai būtų? Man tai tik išsimoviau ten iš batų, tai nebenorėjau kišt kojų atgal. Oh my god. Smėlį, smėlį? Ne smėlio, tiesiog nenoriu batų. Kuo greičiau sakiau, mes... reikėjo tapkes pasimt. Džiavau, tikrai pasimtam. Aš irgi, tas, neįimk, nusimsi batus su dabar smėlį prakaituotam kojiniam. Tai ir kojines nusimsi. Gerai, davai. Nu varam. Iki greito. Aš nežinau, man atrodo, šiandien... Čia ir baigiam šitą video. Labas. Jie dabar bus iki vakaro daužti. Negosim ar nemegosim, nes jau baigiam. Nes šiandien toliau kimarinam, ilsimės. Aisim gal tatų dar pasidaryti. O, vakare masažiuką. Viskas, ačiū, kad buvot. Iki greitai. Arba iki rytojaus.